Taigi 9 min. 28 diena, 13 val. 33 minutės. Eilės, pavadinkim, trečią posmo, pirmą eilutę, noris plėst širdimi. Taigi muzika Stas Liupkevičius, eilės Irena Gildutytė. Pabandom. Prašau, ką mums kalba tyla, pažiūrėki, prašau, kokia laimė šalia nesugriauki, prašau. Svajonės stilus ir palieski pajus svarba žemės šventus. Įsiskleidus gėlė, kokia saulė šviesi, patekėjus ryte ir aušra glūstavė. Ir suprasti, ir
skita. Mes juk ne svetimi, nors lies širdimi, nors lies širdimi.